Aš jaučiu tokį jausmą, kad, pavyzdžiui, kiek bebūtų teikiama žmonių, ar jie būtų 10 ar 20, jie visi yra iš skirtingų pozicijų vertinant verti vienokio ar kitokio apdovanojimo. Ir tas išrinkimas tai tiesiog galbūt atsitiktinumas. Man kartais atrodo, kad vieno žmogaus išskyrimas arba dviejų žmonių išskyrimas iš kitų gali trukdyti vienybei. Reikėtų į mus, į tuos žmonės, kuriems rūpi, atkreipti dėmesį į visus. Nes mes visi kažkaip esame jėga, kai mes esam kartu. Ne? O mes po vieną, nu, mes asmenybės, ta prasme, kiekvienas kažką savo daro, bet po vieną, nu... Jeigu tu nori įspūdžių ir nori kažkaip, kad tavo gyvenimas tarsi būtų kaip filmas, tai tada reikia važiuoti, turbūt į užsienį tų įspūdžių ieškoti. Bet jeigu manęs klaustų, o kurgi norėtum kurti, ne įspūdžių ieškoti, bet kurti, tada viskas staiga pradeda labai keistis. Ir aš pradedu galvoti, man taip reikia tada sustoti ir galvoti, kad aš niekada nebuvau geresnėje vietoje nei Klaipėda kurti. Šalia manęs yra žmonės, kurie labai rūpinasi manimi ir sudaro man sąlygas. Kad aš net, ne, nu, kaip aš tik tai labai labai stengiuosi daryti, ką galiu, bet man nereikia prašyti, kad vat aš darau, tai padėkit man. Man nereikia prašyti pagalbos. Tai man atrodo, tai yra labai svarbu. Aš labai tikiu, kad Klaipėdos kultūra laikosi ant žmonių ir kultūros vartotojų. Labai šią teoriją pats tikiu, nes kultūros galima daug sukurti, bet jeigu ji yra niekam nereikalinga ir nematoma, tai jinai nedaro beveik jokios įtakos miestui. Ta prasme, pats miestas nuo to, kad mes lakstom gatvėmis su plakatais, ar persirengę klounais, ar grojam koncertus, ar statome spektaklius, pats miestas nuo to nei gražesnis, nei mažiau gražus, jeigu nėra ryšio su žmonėmis tarp tos kultūros. Tai man atrodo, kad nu, tai yra man pats svarbiausias dalykas, kad visa tai, ką daro kultūra puoselėjantys žmonės, atlieptų kitose žmonėse. Kiek atlieps, toks ir bus miestas. Iš festivalio, ta prasme, neturiu lūkesčių. Aš tik tai žinau, kad kiekvieną kartą, kai tai ateis, jeigu tai ateis, tai bus vėl noras ne sau jį daryti. Aš galvoju, kad menas neturėtų būti sau. Kartais menininkai sako, man nesvarbu, ką man pasakys, aš sau kuriu. Aš sau groju, sau tapau, sau eilės rašau. Na, kaip festivalis artėdavo, aš visada galvojau, aš noriu, kad šitas festivalis paimtas iš Klaipėdos ir nuvežtas į Reikjaviką arba nuvežtas į bet kokį kitą miestą, Peterburgą arba Varšuvą, žinai, ar Londoną, jisai būtų sutiktas kaip nuostabus reiškinys.